Trenerė, atkaklios rungtynės davėt kovą ketvirtam kelinį, buvo tarti pergalės, bet kur jūs buvot per pirmus du kelinius? Nepasakyčiau, kad atkaklyčia kova, iš tikrųjų nuo pat pradžių davė mums kaip reikalas ir nesugebėjom atlaikyti šito dalyko. Už tuos 102 taškus reikėtų prisidėti atsakomybę man iš tikrųjų, nes labai prastai susiginėm, ypač pirmą pusę. Tai bandžiau žaidėjom išaiškinti, kad yra toks Starksas ir reikės nuo jo distancinį laikyti, bet mes nesugebėjom ne tik, kad distancijos laikytis, jis apsivarydavo ir dar net laiku būdas padaryti. Nu, tai čia tiesiog atsakomybė man. O šiaip antroji pusėj atsirado tas kovingumas, biškiai ir sistema pakeitėm gynybos, tai kažkiek geriau buvo. Bet atkovojo daugiau kamuolių, išmetė daugiau metimų, tik 8 klaidos, nunešdė komandą taip blogai. Tai tas dalykas, 19 asistų, 8 klaidos, jau mes gerinam šitus dalykus, jau viskas čia normaliai, bet kai buvo aiškinama pozicinis, taktiniai dalykai, aš jiems sakiau, ne viskas apie taktiką, šiandien reikia kovoti, kristi ant kelių ir vienas prieš vieną daugiausiai bus dalykų. Tai tą dalyką pralašėm šiandien. Kai pradžioje Starksas pradėjo jūsų gynybą laužyti, ką akcentavo tada žaidėjams? Jūs tiek ėmėt vieną per trukėlę kitą, vieną žaidėją statėt prieš tą. Tai paprasčiausias akcentas, jisai geriau veržėsi negu metą tritaškius. Nu, įmetė jisai tos du tritaškius šiandien, bet 15 dvitaškių iš jų 10 pataikytų, nu šito negali būti. Ir akcentavom šitą ir nuo penkto pagalba. Pradžioje šitas neveikė, išsimušė iš vėžių kažkokie esam, tiek žinių. Ko reikia, kad komanda pagaliau įveiktų varžovą? Psichologiškai, kad kažkaip atsigautų. Ar kas galėtų padėti patikėti, kad jūs galite laimėti? Jaunai komandai padės tik pergalės. Aišku, vienareikšmiškai reikia to efekto, reikia daug darbo su jais ir mes tą dirbsime, stengsimės padaryti. Jau anksčiau esam kalbėję, kad jūs esat jau įvedęs čia savo sistemą, savo tvarką. Kokį dar matot potencialą iš tų žaidėjų, kurios turi dabar? Ne, potencialo jie kiekvienas individualiai daug turi, čia yra svarbiausia, yra komandinis žaidimas, nu, tai visų pirma šitą reikia įvesti ir sutvarkyti, kad jie visi galvotų kaip grupė, o ne individualiai, asmeniškai. Ko tikitės iš naujo kapitono Giedriaus Stankevičiaus, kuris pakeitė buvusį ankstesnį? Iš Giedriaus kaip visada, tritaškių. Manau, puolimas šiandien labai gerai veikia, puolimas du kėlinius, pirmus du kėlinius, trečią kėlinį išlaikėm panašų, gal net tiek gerą, bet panašų puolimą. O ketvirtam kelinį mes negalim, atrodo, nei vienų rungtynių šiemet ar tai laimėti ar pralaimėti, nedarydami tokių didelių bangavimų. Ar ten paskutintos rungtynės su Pasvaliu, tai ir vėl, tada atsilikinėjom 20, ten turim grįžti rungtynės, čia pirmavom 20, labai lengvai leidžiam atžaisti iš kartos taškus ir tikrai prisivyrėm košės ir tos paskutintos 3-4 minutės dar galėjo pasisukti į skirtingas pusės, Richardo 2-3 nulėmė rungtynės, tai vėlgi džiaugiamės dėl to, bet sakau, turim surasti tą priežastį ketvirtų kelinių, ar tai ne tik ketvirtų kelinių, ar pasvalybo pirmos pusės, pas mums labai didelės duobės, labai didelės. Rezultatyviausia sezono rungtynės pasiekmė to, kad nežaidė 3 savaitės, galbūt labai didelis noras, žaidėjai sprogo tiesiog aikštelį ir taip sumetė puolime taškus. Taip, mes nuspėjom, kad bus labai didelis noras, po žaidėjus tikrai išsilgom rungtynių, išsilgom competitiono vadinamo, kad prieš kitas komandas, bet kartais tai yra ir jaunai komandai į blogą, kai tu labai nori, atrodo dega akis, tada viskas griūna. Manau, vat, ketvirtam kelinį atrodėm taip, vat, kaip bijojom, kad galim atrodyti pirmoj pusėj, bet pakankamai neblogai su ta įtampa susitvarkėm, tikrai toks laisvas krepšinis, greitas, gražus akiai, manau, žiūrovam patiko, abidvi komandos sumeta, mes 100, jie beveik 100, tai iš tikrųjų rezultatyvios rungtynės su daug gražių epizodų, blokų dėjimų, tai, manau, puošė mūsų lygą. Vytenis Čižauskas išvyko, tačiau TJ Starksas atsirado. Ar galima sakyti, kad tai bus naujas toks tikras komandos lyderis šiame sezone? Tikimės, bet šiandien tikrai ir taškai, ir rezultatyvus perdama jo geros rungtynės ir jaučiam jo svarbą, kai jį išimam, bet Dominikas, manau, kad tikrai geriau atrodys šiandien jam pirmas debiutas LKL'e ir matosi, kad pergyvena ir manau, kad viskas bus gerai, šiek tiek gal per ilgai, 35 minutės dydžiai yra per daug. Matėm gale sprendimai kaip ir geri, bet užbaigimas jau nukrito tada vien dėl to, aš manau, kad neturėtumėm laikyti tiek 35 minutės, bet šiaip geros rungtynės su tam tikrais sprendimais, kurie gali būti priimti geriau, bet kai pasižiūri žaidėjas išsimeta 22 metimus, atlieka 7 rezultatyvius perdimus prie vienos klaidos. Tai reiškia, kad tų taktikinių klaidų yra daug, bet nu, mes suprantam pas jį rankose beveik visą laiką buvo kamuolys.
Kada laukti Smailagičiaus sugrįžimo? Nežinau, manau, kad tikime sekančiom rungtynėm, netrodo ten rimta trauma, bet ten tokių kaip visada būna, žinot, neiškumų, žiūrėti, patirti, palaukti kiek čia tų dienų ir taip toliau.